Važiuojam? Važiuojam. Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Ir šiandien Valdas išrutuliojo temą, kuri yra, kuri visada nuo pat karybos pradžios šalia buvo žmonijos, tai yra užmokestis už tarnybą. Taip. Kodėl tokia tema? No. Dabar kažkaip, žinai, čia išėjo tokia diskusija, kad rusai verbuodami savanorius žada karo grobį. Nu, maždaug, kokie barbarai, žinai. Bet ar iš tikrųjų barbarai? O pagalvokime. O už tarnybą atlyginimas. Koks yra idealus lietuvių įsivaizdavimas apie atlyginimą? Žmogus už dyką gina tėvynę. Tai yra labai nerimtas požiūris. Nes ką žmogus daro, eidamas į karą, jisai visų pirma rizikuoja savo sveikatą ir gyvybę. Tai jeigu jisai daro tokius aukštus statymus, tai natūralu, kad jisai tada turi už tai gauti, nu, turi būti priežastis, kodėl jis tą daro. Kažkas tai. Tai žinoma, pati paprasčiausia priežastis, tai kažkas užpuolė jo namus ir jisai gina. Tai tada jokio atlyginimo nereikia, nes atlyginimas yra tų artimų žmonių gyvybė ir sveikata, ten turtas ir visas kitas. Bet jeigu tai yra jau ne vieno kaimo reikalas, o eina kalba apie kažkokią tėvynę, apie valstybę, apie dar kokius ten didelius darinius, nu tai tokios tiesioginės sąsajos gi nėra. Nu tai tu kariauji ten rytų Ukrainoje, o gyvena tavo šeima vakarų Ukrainoje. Nu ir tokios sąsajos, tokios nekonkrečios. Iškia, iš principo žmogus turi turėti daug didesnę motivaciją. Ne, motivaciją. Motivacija plačiaja prasme. Ir tada ta motivacija yra, na, tokia visai sudėtingas dalykas. Nes jeigu tu grįžai, išvažiavai, karevai, 3 mėnesius, grįžai, nieko neparnešiai, nu, tarkim, karas pasibaigė lygiosiamis, nu ir ką, tai tu čia laimėtojas, tu čia pralaimėtojas, supranti, kažkoks nerimtas reikalas. Už tarnybą turi būti atlyginta materialiniais ir nematerialiniais dalykais. Tai kokie tie materialiniai dalykai gali būti? Patys seniausi atlyginimai už tarnybą dažniausiai yra pergalės atveju kažkokios dovanos prizai. Kokie gali būti tie prizai? Na, ten kokiem nors karo vadam ir visiem kitiem, nu, tai tos užkariautos teritorijos ir tada tiem vadam ten duodama valdyti kažkokį kraštą. Nu, žinom čia, Mindaugo laikais išsiunčia kunigaikštį, jeigu laimi, nu, tai ten ir lieka toj provincijai, nu, nepasisekė, tai nepasisekė, jo gabaliuką prisijungia Mindaugas prie savęs, ne? Nu, kaip pavyzdys, tai kunigaikštis turi aiškia motivaciją, jisai eina, gauna, jo vaikai gaus, nu, sėkmė, viskas aišku. O jeigu tu nesi, reiškia, tas kunigaikštis ir tu žemės gyvuldyt negausi, nu tai tada turi tau būti kažkokios tai kiti bonusai. Karjera, garbė, šlovė ir karo grobis. Pats ankstyviausias apmokėjimo būdas yra karo grobis. Nu tu ten nuėjai, kažką užėmėjai, paėmėjai, parnešiai namo. Nu čia kai to daina yra, ne, ten parnešiu ten. Šilkos karo. Aš žinau, saulė, lelelė. Diržą auksų lietą, ne? Nu tai va, nu tai kas čia yra, nuo kieno kaklo ta skara, ne? Nu tai va čia kaip tokie, žinai. Greičiausia, nuo nelabai gyvos mens. Nu, arba jo žmonos. Arba iš dėžės kažkokios, tai va. Tai grobis yra natūralus dalykas, tik tai pas mus labai dažnai tą išvartydavo, kad grobis, nu tai čia yra gal toks negražus, čia plėšėmiai žygiai, atsirado toksai grobėmiai žygiai, nu jie, nu kažkiek tai atitinka tą teisybę, bet yra supaprastinta situacija. Nu tai natūralu, kad kažkaip tai tos žmonės reikia skatinti. Nu tai jeigu tu pats nieko jam neduodi, tai tada turi pažadėti iš tų kariautų ten kažkokių kraštų. Ir tai sakant, grobis visada buvo kariuomenei motyvacinė priemonė. Bet ir dar gal net ir labai rimta. Tik tai gal ne ta forma, kad mes įsivaizduojam, kad tu ten kažkokius turtus parsineši, nu, bet trofėjus, ne, ten koks nors ten rytietiškas kardas, ar ten kažkokia, tu nu, vis laiko tokie dalykai turi. Bet aš drįšiau oponuot, nes nuo tam tikro laiko, nuo konvencijų atsiradimo, tai turbūt 19 amžius tokie dalykai, nu, bent jau 20, tai tikrai karo grobis nebuvo legalu. Tarsi, tu nuplėšiai skarą ten ir karolius gintaro paėmė, tai čia nu, civilizuoto kariuomenių požiūrių tai nebuvo toleruojama. Aišku, kai leido Stalinas bratis trofėjai 44-ais Nemersdorfe, tai čia kita kalba, bet čia mes ne civilizuota kariuomenė. Gerai, pirmas pasaulinis karas, vyrleitenantų triopsto atsiminimai. Nu ir prašo, jis atvyksta 15-16 metų reiškia sandurį, gruodžio mėnesį, nu prizarasuonė. Nu ir kas jį labiausiai nustebina, kad, reiškia, kopas vadas visus vaišina iš sidabrinių indų.
paimtų Kauno tvirtovį. Labai aiškiai pasakyta, kur paimtų. Nes čia yra rekvizicija. Nes jiems reikia iš kažko valgyti. Tai rekvizicija, okei. Okay. O sako, o ten, aišku, karo policija, juos ten žandarmerija tikrina visą laiką gaudo, nu tai jie ten kažkaip maskuoja. Nu, atsieti, jie taip nusprendžia. Jeigu tau tarnybai to reikia, tai čia rekvizicija. Jeigu tu dėdėsi savo kišenę, nu tai tada yra grobis, aiškiai. Ir tas toks negeroja prasme. Tai, vienu žodžiu, šitie dalykai jie bet kuriais laikais veikia ir jeigu tik tai nėra žmoniškai sutvarkyta žmogaus atlyginimo sistema, tai garantuotai bus plėšimas ir grobimas. Aišku, arba toleruoja vadovybė, arba netoleruoja. Tai būtent. Dabar, kodėl vadovybė toleruoja ir kodėl vadovybė netoleruoja? Gal pradėkim nuo to, dėl ko toleruoja. Nu, todėl, kad mokėti nereikia. Nu, jis pasiėmė, nu, gaila ten užkariautos kažkokios teritorijos, mes anksčiau neturėjom, čia toks papildomi pinigai kažkur gauti. Bet. Yra problemas su kariuomenės drausme. Jeigu tu toleruoji plėšimus, tai tada tas karys savo ateitį ir savo sėkmę sieja ne su tavim kaip vadu, o su to, kaip jam pavyko paplėšti. Ir tada jis tampa plėšiku. Ir jeigu karas ilgą laiką užtrunka kažkur, tai tada tokie paplėšintis žmonės, jie įsibuoja, jie sukuria sistemas, jie ten paperka žandarmerijas, nu, jis susikuria sistemą karo metu kaip reikia. Ir tada tie žmonės virsta tiesiog plėšikais. Tai 30 metų karo metu, reiškia, masinis reiškinys, kareiviai pabėga iš savo dalinių, nes ten nemokamos algos yra, jis ima plėšimų, tai vienas biznis. O kiti, reiškia, tada samdomi yra vietinių bendruomenių, kad gintų nuo tų plėšimų. Samdomos pozicijos. Kaimo kariai. Ane? Ten kažkada filmas, trys samurai, koks ten filmas buvo, reiškia, būtent apie tokius gynėjus. Ane? Vat toks labai tipiškas variantas. Tai dėl tos priežasties yra geriau kariuomenėje mokėti kažkokias algas ir jas mokėti su premijom. Ir arba mokėti, arba nemokėti. Ir tokiu būdu jie yra valdomi ir drausmingi. Arba tu paleidi tą džiną. Ir gal nekišėjo niekaip. Nu, žinok, sudėtingai. Nes kas paragauja tokios lengvos duonos, žinok, tai jau paskui sunku su jais susitvarkyti. Ir tarp kitko tai galima pastebėti ir Afganistane, ir kitur tokių reiškinių pakankamai daug.